Svarbiausia iš tikrųjų būtų žinoti, kad skirtingai negu daugelis mano, erkės nėra aktyvios tik tai šiltųjų metų laiku, tai yra ne tik vasarą ar vėlyvą pavasarį, bet iš tikrųjų erkės yra aktyvios nuo pat ankstyvo pavasario iki pirmų žiemos šalnų, kas realiai yra net apie 9 mėnesius. Tai yra visus tuos 9 mėnesius turit nuo erkių rūpintis ne tik patys, bet ir pasirūpinti savo gyvūno apsaugą. Ir aišku, kiekvieną kartą su augintiniu grįžus po pasivaikščiojimo apžiūrėti kailį. O jeigu jau įsisiurbė erkė, ką daryti? Reikėtų ją kaip tik galima greičiau ištraukti arba su pincetu, arba su specialiu traukikliu. Aišku, jeigu nepavyksta, galite nuvykti ir pas veterinarą. Taip pat rekomenduotina patepti įkandimo vietą specialiu eteriniu aliejumi, kuris padės nuslopinti niežulį, skausmą ir išvengti uždegimų. Aišku, labai yra svarbu po visko dar augintinį kurį laiką stebėti, ar neatsiranda kažkokių tai simptomų, kaip vangumas, karščiavimas, dingęs apetitas, patamsėjusi šlapimo spalva ar silpnesnė galinė dalis. Ir svarbu žinot, kad tokie simptomai gali pasireikšti net praėjus 3 savaitėms po įkandimo. Tai jeigu nieko nenutiko pirmas keletą dienų, augintinį vis tiek reikėtų pastebėti. Ir jeigu atsiranda nors vienas iš tokių simptomų, reikėtų nedelsiant kreiptis į veterinarijos gydytoją. Taip, dažniausiai erkės įsisiurbia ten, kur oda yra ploniausia ir kur yra mažiau kailio. Tai yra ausys, kaklas, pečiai, pilvas, priekinių kojų viršutinė dalis. O kaip galima išvengti erkių įkandimų ir kokias antiparazitinės priemonės reikėtų naudoti? Iš tikrųjų, tai nėra vienos tokios priemonės, kuri pati viena apsaugotų nuo erkių 100%. Reikėtų priemonės nuo erkių naudoti kompleksiškai, kitaip tariant, naudoti kelių lygių apsaugą. Ir iš tokių priemonių būtų antiparazitiniai antkakliai, lašai, įvairūs purškikliai arba aerozoliai, ultragarsiniai pakabukai ir eteriniai aliejai bei antiparazitinė kosmetika arba tabletės. Ar galima visas priemonės naudoti vienu metu? Visas priemonės naudoti vienu metu tikrai galima, bet tik tokiu atveju, jeigu tik viena iš jų bus cheminio pagrindo, o kitos natūralios. Arba jeigu visos išvardintos priemonės yra tik natūralios. Keletos skirtingų cheminio pagrindo priemonių naudoti negalima. Tai pavyzdžiui, jeigu augintiniui jau naudojate antiparazitinį antkaklį, lašus arba tabletės, tai šalia jau geriausia būtų rinktis eterinius aliejus, jų purškiklius, ultragarsinį pakabuką arba natūralius aerozolius, kuriais savo augintinį apipurkštumėte prieš vedant į lauką.